Cheira aí. Caixa aí. Não campa, será uma primeira. DJ var abi yalnız. Mısırlaya da. Tavuşunu koru bas. Tavuk kapalı yapıyor Mısırlaya da. Bir tavuk kapalı yapıyor Mısırlaya da. Mutlayı kuru derneğim. Что здесь для Лестинга я рассмотрю мумас? Ох ты кут, валак, как сошел с машинган на номер? Пасок. Ай, с этого лакса, с этого гайдена. Kokia apie mano mašinganis legendarą jis atėsit ant to, kur 25 skulkas, ką tu rastu šiūrė 50 nenumerio, jis man 25 sušyrė ir aš numeriu. Nesąmonė. Pradedu nerimtis, va jau gerą nuotaikę prapalana. Jis čia kartu pušinė pasirduosi. O tik dienę po vieną naktį. Vičeriniai, laivai, zarkai kažkai. Aina jis, na. Žiūrėk, visas juodas laks tave. Visas, visas juodas. Ai, pizda, mirtis, revolverį padai. Kurokį brėt nusipirko šešia laudino. Staigiai. Tai tie mano tą lavoną iš naras, kurioje turėjo apie 7000. Kad aš nepusę atsargiai snaipinu. Čia į tave šovi? Kažkas tuk. Jojo, ten kiemuose. Nuo mentino. Tai iš šitoje, bret. Su čia tas valgatas buvai nuėjimas? Jojo. Vieną naimau, kad tai kažkas damušė, bret. Nuo to kiemų. Laiko ir naimau? Ne, ne, nereikia. Ką darom? Toliau lūtinu aš šiandien, dar pusę chatų nežiūrėjau. Galbūt kai tai lagina man, tai žaidimas. Nemaloniai vaikšto kažkaip žmogus. O, zipirko jo į Biblią. Incoming for us, for nas, for huyas. Machine guns. Turiuos. Ne, tik patikinau, kaip šaudo. Lietis jau buvo iš nugaros parvaro. Ką? Kas jį?
Beveik reliks. Ką man jokių įimpa žmonių. Numeskit štuką, paimsiu JV, pavyzdžiui, čia man kažkaip tai įtarimas kyla. Į, parein, parein, parein. Iš kur? Va. Dvys. Vienas daunas. Antras daunas. O, kokie ginkai aš tau. Ai, gaidyšia, bet spalvoti galvojau su baudžiais. Norėjau žymėti, bet apšėjai taip, kad ginklis jums jis pasidarė. Čia tylis, kuris nenori. Kas čia turėjo? Na, mes porą štukų paimsiu laudį. Kaip man pasis? Kvadratą kitą kartą spausk, iškart išmės. Nu, visus pinigus. Nesvarbu. Labai puiku. Pabandys pažaisti tu, kur visi žaidi. Šūdus nuimėm greitai, dabar bus kita sistema. Taip, kur čia nuo tų kiemų ten prie tos geizrinės atliktis ir net pušinam iš galo. Įdomus variantas. Va, blėt, nusipirk iš karto, blėt, nuodus. Bet viena pasnai nukrito baisiai. Kuris įgandu buvo, žiūri per langą. Ten už senelės ir... Blėt, kaip toliau pist... Link. Link, norim. Judam į zoną. Namais, taip žinai. Langai dužo, kieno langai dužo. Aš iššokau. Šiaip norėčiau pasimt mažiuką savo da. Savo mylimą, ką norėdžiam bevimt. Jėzų, kaip švieso, eik tu načiart. Man gal įsijungt tą mėlyną blembą. Kas čia? O bar paimu. Augas. Turi burst, ką gaiti. Galo po kairę pareis, nors 30%. Tai čia aišku, taip, bet aš stengus pirmą būt džūnai, nega man čia sušert laukus. O, ką laukas. Vienu namu į džipą.
Yra. Kur? Nice. Pasau džipą, aš bazukos. Bet nemačiau mirčių. Dabar ateiši iš nugaros. Maždaug buvo. Stumėtam jų į vienus įpirksim. Mes. Nu palauk, pirms mačas nemoku aš dar čia taip greitai visko daryti. Čia eina vienas. Iš galo su gaustais visi. Nefiksuoja. Šitas artėja vėlininkų mūsų. Yra, va prieki žiūrėt. Palk. Snaiper turi kalį. Nuimė kažkas nuo ligoninės. Matau mes snaiperį. Nugar. Snaipina dar nuo ligoninės. Mane snaipina. Ir mane snaipinu. Pataikiau jam vieną. Nepataikiau. Aš pataikiau jam. O, yra ant ligonis matos tu, blė. Ten tu antrai nepagavau taip, na aš. Tai jį nuimės ligoninė. Ne, ten tą aš sudeginau. Aš vieną nuimėjau. Nematau ant ligoninės. Veiks pizinti ar ne? Va, yra. Galas parys, galas. Ir atvirai stovi žambukų žmedžių. Dabaras, šūdas, kratosi, kaip hui pareiši, kas na. Dviesia. Važiuoju su fūra, pravažiavau. Ačiū už pasisės šis. Nu, nesavo ir nesavo gimtas. Hospital fiksuoj. Basijame snaiperiais nargliai, bet net nepataigo, na, parausius kraidu. Nu. Tu nepalauksim, kol pareis. O, kur aš jį pizdėm. Bet ten tiesiog kūra kaip žinodami, ai, nusikėliau bus paėmė. Kas dar, bled, iš kur? Šitą? Aha. Praskridu, nesupratau, iš kur čia galėjai taip šaukti. Mačiau. Stogai toliau, gal tas dangoryžas, na. O, bled. Iš kur? Nežinau, bet man iš šono rodo, tipo nuo miesto. Būkim nuokalniai, taip nebūkim ant kalno. Galia, čia dabar kruosim, tai kurva gatvė lempa bus. Taip galiai tiltą einam, iki tiltų ir galiai tiltą. Kas ten tas juodas, žiūrėk? Čia nieko. Nieko? Šiaip atbrailo kažkokia. Tu su karuona sėdi. Tu su kuklėdžia, tu žaidins. Ano, aš pribat buvo taip greitai. Jo įvyk, kiek kainuoja? 4. Primenk. Lemba, 3 štuk. Kur einam? Čia ant kalniuko, iš kurių. Čia tada einam kai nors. Nesinori man prie to PlayStation'o.
Tai vis tiek jaučiu kažkaip nuo kalno nupis 200%. Ne, užlipa, blėt, valkt. Kūra ta saulė, blėt. Blėt, ir tos atbraidos čia irgi, blėt, to zaibys, kad geriau nereikia, na. Tau station niek nematyt. Galim iškiai pasidėti kur nors. Kaip čia, bet matysimės, na, čia gal plėt. O, važiuoja gaidys. Atvažiavo dviesa. Tu su snaiperiu? Ne. Enemy UAV overhead. Tu su gaustu irgi jo? Tai karūmai traška baisiai. Tiesiog atrodo, kad per snukį kas nors su tais krūmais pistų. Čia jau kaip pradėti. Na. Vatina jau. Atsargi tai hatui. Šiaip norėčiau šį didį. Ne, ne, dabar po tam sėdėsiu. Po to šokti reikės su parašiutais nuims ore, ble. Na, kaukės neturim, o čia yra problema didesnė. Aš turiu kaukį. Tai nu, nulavom. Nu va, ir vėl pūras prasidės, vis tada galas užpisas tom pūrom. Aš bazuko palikęs tik snaiperį pasiimam, ble. O, tik su nekeidė, bėga čia. Sėdi miškė prie lėktuvo, na. Ok, čia įsidėsim iki galo, gal. Gal ir paimsim iš pirmo karto, kaip sakot. Ne, mano, tas man įginti. Aišku, kur čia ta motivacija, bet oh, tie ginklai. Svarbu, iš visi kažką turim. O, gaidys pažinėjo, šalia. Pažiavom mako, pajėsti. Daina. Išlipo prie McDonald'o, blėt. Sėdi. Gerai, sėdi prie mes, nach. Šį kartą šaibų tiek neturim, kaip aną kartą. Tai yra, sakai, mirti galima dabar. Tai, ubagai, pohui, nereikalingi niekam, nach. Bet ar čia yra parduotuvės? Ai, yra parduotuvės. O, tu saluravai važiūri, turi aš tai nesaluravai? Jo, radau chatų vienai. Nu va, tu kaukę turi, aš tau, bet ir jo. Gerai, tu kaip padusi, galės pasikeisti. Bet biški durnai, kad negalima pasikeisti. Baisiai užpis. Tačiau, tu svanurėčiau, kur nusimti. Kur nusidėti. Aži, gers. Ne, nišmės, bet žiūrėk, eina requestą padaryti, vė. Geras. Tau sniper kult nereik. O aš ne nežinojau, vė. Taip, taip. Zonu es. Aš tai zonu. Suranda miniskį žodžiu, aš tu niekada su jais mažai kada bazarinu, tai jie ten visą laiką pingina ten, ką jiems reikia.
Čia ne per seniausiai padarė, jaučiu, nes seniau tai nebuvo taip. Dabar daug kas išteisyta. Laudat. Sėdim, sėdim, pohutas laudautas. Man reikia, man, o, parėjo. Ima, ima, vienas pats laudautą ima. Įguldi man, po. Per toli, su mašina. Tu žodžiu. Sustoju irgi ten kiemuose padešti. Antras va, ant stogo norėjo įti tą didelę, matai kas daros? Vokalą kažkas. Bet supranti, kad čia iš tų skatus teks išeiti? Ne, tavęs turėtų neliest. Tu čia tam kambariuke? Palėpė aš. Ai, palėpė, tai aš eisiu į tą kambariuką. Neturėtų mūsų paliest. Aš ant laivytės, va taip, na, viskas. Čia mūsų nepalies. Įsities ir gulėk. Nežinau, palė vieną streamerį kažkokį susitvarkiau ginklą, žiūrėsiu kaip seksas. Koks ginklas? Kas iš čia toks yra? Nu tas, kur aš nekenčiu. Ai, tas FFR'as? Nu, 25 kulkų, kurie. Tai 50? Tai taip, taip. Nu, aš 50, taip, aš savo. Geras, geras, jachujienas. Aš man jis negražus, aš negaliu su jo žais, man, nu. Kas čia buvo? Uždariau duris. Kam tu jis darinėjai? Kažkas man po kairį pasakė, kažkas kažkam pažymėjai. Oi, pareina dūmai, pareina dūmai, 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 dūmai. Na tas vyri, man reikės išlipti per langą. Žinau, kad ant didžiosios sėdi. Ant didžiosios reikia dabar orientuotis. Karočio sėdi ant didžiosios, ant dešinės pusės tas kiemukas čia. Ir kiti, blėt, bus garažuose čia. Ir namai, karočio. Tu suprant, kad tu kai išneki visi geru tai. Nieks negirdi nieko. Ką darysim? Judu. Ten baltų katai sėdi, žinau. Ir po kairę pusę. Karūną paėmė, matėjai. Kaip tą baltą užpūšint namo. Bet nebeiksuoja su gaustais irgi sėdi. Kurią baltą nori? Karunėtis toj nusileis. Ar čia per tą... Aš viduj, bet nežinau, ar reikas nors viduje nėra. Gerai, gerai, gerai. Laukiau karūnos, kad nušoks. Jėda. Bet, vienas šūvis karūnai. Sėdi garažė, kuročia. Yra baltoj hatoj. Girdėjau, kai duris susidarė kažkas. Taigi aš sėdžiu baltoj hatoj. Jo? Nežinau, ar viršui kas nors yra, bijo eiti virš. Bliat, negazin. Kaip čia draskais, bliat? Va čia bijo, nieka nie, nes... Tada karūna nemutinai. Mums nereikia papildomą priešą. Keturi liko. Čia turiu užlipti, jeigu nori. Sergiai, nevaizdu, prasileisim headshotą. Trys liko. Tikėkime, kad bus atgal, link tų hatų. Blėt, į viršų. Vienas kapojas prie sienas. Du liko.
Ten va, prisinelsi. Va, parėm. Lė, kurva. Kurva. Vienas daunintas, antras daunintas. Nu gražu. Sakiau? Ką tu be... Sakiau?